Bet kažkaip reikėtų montuoti, nes kad vieno ne. Žemė yra. Bet žemė ar ant kažkokio pagrindo? Ne. Tai per daug iš vienos. Sakyte, už Prašom. Ginklus? Prašom, brodo. Kaip tai ne? Negali atrodyti. Kur jūs ją realizuosit, kaip jūs įsivaizduojate? Kurorto taisyklė, žinot. Kurorto taisyklė. Mėgsta palaužyti taisyklės. Čia yra mėgstančių laužyti taisyklės, bet mes taip susitėm su mėgstančiais taisyklės. Galima leidžiam. Suprantu. Belešėdama susirado ir jūs sūnus Benevincija, ar kaip ten? Kazė, ir jūs sūnus Kazė jau metus paaugėjęs atsirado. Taigi prašom, mėguviškiai prie scenos, nes jie čia mus šokdins. Na, o meistrai mūsų su vėliavom ateikit ir va, kaip sakiau, įsiskleiskit gražių pusračio aplink sceną, kad matyčiau jūs visus su jūsų vėliavėlėm, su visko. Sveikinau su jumis visas, esu Palungos Jozi. Oi, keli! Gerai, nebūtų laikyti.
Thank you.
Thank you.